bičiuliai. Aš, mano pirmas koncertas buvo, na, panašioje salėje, tai buvo mokykloje. Tai buvo šiek tiek seniau negu šitas koncertas. Ir aš esu, aš šiaip jaučiuosi netikėtinai vertintas, kad čia vyksta festivalis, kuriame grojamas mano dainos, tai noriu palinkėti jums geros dienos, smagaus laiko. Žinokit, čia šitas, suprantu, kad šis plotas čia irgi čia galima stovėti, turbūt grupės, kurios gros, jums reikės palaikymo, jūs nebijokit ateit arčiau. Tai ačiū Ozo mokyklai už tai, kad jūs tai darote. Pirmas ir ne paskutinis, primins jums šį festivalį ir kad jis vyko pas mus.